sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų savaitės žiūrovais. Džiaugiamės galėdami pranešti, kad trečiadienį Kupiškio ligoninę pasiekė antroji vakcinos nuo COVID-19 siunta – 60 dozių. Tad buvo tęsiamas Kupiškio ligoninės darbuotojų skiepijimas. Kupiškio rajono savivaldybės pirminės asmens sveikatos priežiūros centrą pasiekė pirmosios vakcinos nuo COVID-19. Pastaroji įstaiga gavo 30 dozių. Taip pat informuojame, kad vyresni nei 65 metų amžiaus ir lėtinėmis ligomis sergantys Kupiškio rajono savivaldybės gyventojai kviečiami susisiekti su savo gydymo įstaiga ar seniūnija ir užsiregistruoti skiepui vakciną nuo koronaviruso. Kupiškio rajono savivaldybės administracija primena, kad nuo šių metų sausio 1 dienos įsigaliojo Lietuvos Respublikos tabako gaminių ir su jais susijusių gaminių kontrolės įstatymo pakeitimas dėl draudimo rūkyti daugiabučio gyvenamojo namo balkone. Įstatymas numato, kad rūkyti draudžiama daugiabučių namų balkonuose, terasuose, ladžijose, nuosavybės teise priklausančiuose atskiriems savininkams, kai bent vienas namo gyventojas prieštarauja rūkimui. Prieštaravimas pareiškiamas arba atšaukiamas pateikiant jį savivaldybės administracijai. Gyventojai pareiškimus gali palikti pašto dėžutėje, įrengtoje prie savivaldybės pastato Vytauto gatvė 2 Kupiškyje. Taip pat atkreipiame dėmesį, kad už informacinių ženklų apie draudimą rūkyti įrengimą atsakingas to pastato bendrojo naudojimo objektų administratorius, daugiabučio gyvenamojo namo ar kitos paskirties pastatų savininkų bendryje arba savivaldybės vykdomoji institucija. Gyventojų pareiškimai priimami elektroniniu paštu. Per tris karalius dauguma žmonių nupuošia kalėdų eglutes ir išmeta jas tiesiog prie konteinerių. Kupiškio rajono savivaldybės administracija gyventojams primena, jog taip elgtis nevalia ir skelbia, kad Kupiškio mieste nuo sausio 6 iki sausio 14 dienos bus įrengtos dvi eglučių surinkimo vietos. Prie Šimonio gatvės 18 esančioje aikštelėje, prie Dariaus ir Girėno gatvėje 1 esančioje aikštelėje. Priminame, kad nupuoštas eglutes nemokamai galima pristatyti į žaliųjų atliekų aikštelę Didžiagrašių kaimas Kupiškio rajono savivaldybė. Aikštelės darbo laikas antradienį ir ketvirtadienį nuo 10 iki 18.30 min. Pietų pertrauka nuo 13.00 iki 13.45, šeštadienį nuo 9.00 iki 14.00, pietų pertrauka nuo 11.30 iki 12.00. Taip pat eglutės gali būti metamos į žaliųjų atliekų konteinerius esančius Kapų gatvėje Kupiškio mieste prie Senųjų kapinių, Beržytės gatvėje Piragių kaime ir Bičių kaime prie Naujųjų kapinių. Būkime atsakingi ir rūpinkimės mus supančią aplinką. Kupiškio meno mokyklos mokiniai dalyvavo projekte Pastebėk Kupiškio kraštą. Kupiškio meno mokyklos dailės skyriaus mokiniai vykdė projektą Pastebėk Kupiškio kraštą. Šio projekto tikslas buvo pastebėti Kupiškio krašto architektūrinius bei skulptūrinius objektus ir juos pavaizduoti tapybos ir piešimo kūriniuose. Kasdieną jie praeina pro tuos objektus ir galbūt ne visada ir pastebi, o šio projekto tikslas buvo tiesiog nufotografuoti, savas nuotraukas panaudoti arba mokytojų nuotraukas ir iš jų padaryti meno kūrinį. Meno kūriniai buvo atlikti piešimo ir grafikos technikomis, grafinės raiškos. Buvo pavaizduoti įvairūs architektūriniai statiniai ir miesto bažnyčia ir nekartą lankytini objektai, tai Adomo Petrausko muziejus, Adomynės dvaras, kur vaikai vykdė savo edukacinės veiklas ir parodose dalyvavo, konkursuose. Taip pat Kupiškio miesto kai kurie namai, gatvės ir restauruojami pastatai, sinagoga, miesto fontanas labai įspūdingai pavaizduotas ir daugelį Henriko Rakausko skulptūrų.
nes tai tikrai labai matomas objektas ir mokiniai interpretavo savai, perteikė savo emocinę išraišką, pavaizduodami šios meno kūrinius. Aš labai džiaugiuosi mokinių atliktais darbais, tikiuosi, tai bus tęstinis projektas ir šio projekto rezultatas yra ši paroda ir bus išleistas kalendorius 2021 metų. Taip pat dėkuoju labai mokiniams, kurie prisidėjo prie šio projekto, mokytojoms, mokyklos direktoriai, Daivai Šakickienei, kuri tiesiog inicijavo ir atrado paramą, kad išleistas būtų kalendorius. Mes norime, kad daugiau tiesiog atkreiptų dėmesį, galbūt į kitokią raišką. Šie objektai labai įdomus, labai prasmingi, gražus yra ir tikrai labai įdomių dalykų mokiniai pastebėjo, atrado ir perteikė savo išraišką. Tai buvo tiesiog ir pavaizduotas skirtingas ir metų laikas, ir skirtinga dienos nuotaika. Taip tiesiog pasipildė tie darbai savo emocinę gražią išraišką. Šie darbai buvo atlikti pačių mažiausių mokinių pirmos klasės, kurie buvo šiemet įstoję tik tai į dailės skyrių. Iš pradžių atrodo, kad tas paveikslas yra tarsi du vienodi, bet buvo toks tikslas pavaizduoti du vienodus, tarsi ieškant skirtumų. Ir mokiniai vieną piešinį nupiešė aiškiom juodom linijom, o kitas buvo atšviestas. Ir kai buvo suklijuoti du piešiniai, jie tada pildė gal ir linijų daugiau, gal ir detalių daugiau, gal ir nuotaika buvo kitokia, ir dangaus, ir gamtos, ir kai kurių ten kitų detalių. Tai vat mažųjų buvo toks tikslas atrask skirtumus. Pagal mūsų mokyklos, tai pirmos, antros klasės, penktos, šeštos ir septintos klasės mokiniai. Tai čia pavaizduotas yra jaunimo centras, vat kažkokie ateiviai leidžiasi ir čia prirašyta įvairiausių rock and roll knygos, ABC, čia savivaldybės pastatas, gan toks sudėtingas rakursas, bet man labai įdomiai jis atrodo ir tie paukščiai pakylantis nuo viršaus. Ir dar kažkas tai čia vyksta besileidžiantis, aišku, patys autoriai gal įdomiau papasakotų, bet aš kiek matau, tai tiek galiu pasakyti, kas vaikui užsifiksavo. Čia pavaizduotas mūsų miesto simbolis bažnyčia. Galim sakyti, kad irgi atrado skirtumus, galbūt ir medžių lapijos spalvos skirtingos ir pačio pastato spalvos. Ir čia kažkur atrastas fragmentas yra pro namus bažnyčios kontūrai išnyrantis. Taip pat pavaizduota meno mokyklos mūza, kuri puošia įėjimą į meno mokyklą. Tai labai skirtingi darbai, skirtinga emocinė išraiška jų. Ir tapė mergaitės būtent va šią gražią mūzą. Taip pat čia neužmirštas yra ir gamtos kampelis, Kupiškio Marios, vandenlentininkas. Labai įdomus toks piešinys, sakyčiau, tapybiškas, dekoratyvus. Čia yra saulės paukštė skulptūra, buvo pavadinta pokalbis vaikų, bet tokia įdomi interpretacija, spalvų nedaug. Dekoratyvus užmanimas. Čia mažųjų vaikų yra antros klasės. Kupiškio Marios taip pat pavaizduotos, Kupiškio muziejus, matom bažnyčią ir viešoji biblioteka medžio apsupti. Čia taip pat atrado Kupiškio gatvelės ir tokį įdomų namą. Man tai labai įdomus tie darbai. Gal ta spalva tokia ryški, išsiskirianti. Na, čia toks vyresnis mokinys tapė Kupiškio aikštės namus. Ir toks jau turbūt surrealistinis truputį momentas yra paimtas apšvietimas ryto ryškus, įdomiai interpretuota. Na, daugelis mokinių tapė
tiesiog piešė ir tapė baltų medį ir vieni įsivaizdavo tai, vat, mažiukai įsivaizdavo kažkaip grafinėm linijom įdomiai tą medį interpretavo, vyresni mokiniai gal pamatė ir antis ant to tiltelio. Čia taip pat vienas iš malūnų pavaizduotas, pro žalią lapiją išnyrantis tie kontūrai. Kupiškio muziejus ir piemenėlio skulptūra, Adomynės dvaras prie tvenkinio. Mūsų mokiniai nekartą lankėsi ir piešė ir muziejuje daug projektų darė. Pagal Šimonį Adomynės dvare lankėsi ir tas, žodžiu, išgarsintas pagrabinės bandeles vaišinosi jomis. Toliau irgi pavaizduota jau visai kitaip, su akvarelės technika piemenėlis ir svečias. Mūsų ta skulptūra paukščio grafinėm linijom gražiai pavaizdavo. Sinagoga nutapyta rudenį, nes šis projektas ir vyko rudenį, spalio mėnesį. Tai labai skrupulingai, tapybiškai, labai tiksliai pavaizduota ir labai atidžiai. Bažnyčia vaizdavo irgi antros klasės mokiniai. Kažkaip tai žiūriu, toks sudėtingas objektas buvo, bet jie nepabūgo ir ėmėsi šio statinio pavaizdavimo. Čia, kaip mokytojas minėjo, labai pergyveno, kad tie bokštai netelpa, bet tas fragmentavimas visai gražus yra. Aišku, galėjom čia priklijuoti lapą ir pratesti, bet visi tie fragmentavimai įdomus. Ir labai atidžiai detales visas piešė, labai įsižiūrėjo, labai jiems patiko. Na, čia vaizdavo Adomo Petrausko muziejaus pastatą. Tai yra pavaizduota irgi grafiniam linijom ir yra tapybinė technika. Įdomus objektas tikriausiai mokiniam, yra daug detalių ir nekartą jie ten buvę, nekartą matę, turbūt ir lengviau yra pavaizduoti, kai arti žinai tą objektą. Na čia toks man labai įspūdingas yra prie aikštės namas senas, tiesiog ir dabar akis užkliūna, tiesiog einant ir pasižiūrint ir labai tiksliai pavaizdavo šį namą, netgi sakė, va, uždėjau virš langų antakius šituos. O čia šalia yra irgi besileidžiantis angelas skulptūra. Na, šitie paveikslai tai yra muzikinio fontano, irgi įdomios spalvos pavaizduota. Tai yra sudėtinga tokį nutapyti vandens, aišku, ir dar nakties momentą. Čia vėl sinagogos restauravimo darbai yra vaizduoti. Na ir miesto laikrodis, kai tiesiog nuotaika jo skirtinga, galim sakyti, vienas ankstyvą pavasarį galbūt pavaizduotas, o kitas metams baigiantis jau link žiemos. Šie darbai paskui į kalendorių sudėti buvo, tai rinkomės panašiai, kad atitiktų tą mėnesį, nes negalvojom iš pradžio, kai piešėm, kad tai bus tikrai pritaikyta tą mėnesį. O susidėliojo jie labai gražiai, labai atitiko tiesiog ir nuotaika, ir metų kaita atitiko. Tai aš labai patenkinta šiais darbais ir manau, kad tai galima pratesti šią mintį plačiau. Ir tai vaikams labai artimas tas objektas ir jie įsijautę darė. Čia daugiau buvo architektūra ir skulptūra, gal žmogaus nematyti, bet vis tiek tas žmogus yra jaučiamas. Tai galbūt galima ir kitą formą atrasti, galima ir keramiką lipdyti ir netgi respublikinį kažkokį projektą padaryti iš šios minties. Vaikai labai nenori vaizduoti žmogaus, jie kartais nepasitiki savo jėgom, galbūt čia lengviau yra pavaizduoti, o žmogų jie nori labai tiksliai nupiešti, nors to ir visai nebūtina.
Tai aišku, kyla mintis, tai galima ir profesijų žmonės vaizduoti, ir Kupiškio žmonės tiesiog, kuriuos jie pastebi, kurie įdomesni galbūt net nuo savo šeimos pradėti tą vaizdavimą. Nes savose šeimose irgi turbūt daugybė yra istorijų ir pasakojimų galima susieti su Kupiškiu. Linkiu kūrybinių minčių ir išlikti tokiem pat kūrybiškiems, nors dirbam ir per atstumą dabar, bet manau, kad tikrai atrasim įdomių minčių ir vėl gražių projektų bus. Artėjant gražiausioms metų šventėms, Kupiškio rajono savivaldybės priešgaisrinės tarnybos Noriūnų ugnegesių komanda pradžiugino naujai įsigytas automobilis Mercedes-Benz. Šio automobilio pagalba ne tik sutrumpės atvykimo į iškvietimą laikas, juo vežamo 2,5 tono vandens kiekio pakaks darbui su siurbliu iki 10 minučių, o įvykio vietos pasiekiamumas bus žymiai paprastesnis, nes tai 4 ratais varomas automobilis. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento duomenimis daugiausiai gaisruose žūsta kaimo gyventojai. Ugniagesių statistikos duomenimis per nepilnus 12 mėnesių gaisruose žuvo 92 žmonės, net 70 jų kaimo vietovėse. Gaisrų skaičius auga, nes beveik pusė gyventojų kaime dar nėra įsirengę autonominių dūmų detektorių. Be to šiemet dėl koronaviruso pandemijos valstybinės priešgaisrinės priežiūros pareigūnai nebegali lankyti gyventojų ir patarti jiems, taip susitvarkyti krosnis, elektros instaliaciją, paaiškinti, kad būtina išsivalyti dūmtraukius ir įsigyti dūmų detektorius. Gaisruose žuvo 65 vyrai, 20 moterų, o 7 žmonių tapatybė nenustatyta. Žuvusių žmonių amžiaus vidurkis 62 metai. Didesnė tragiškų gaisrų dalis kilo nuo 10 iki 20 mėnesio dienos, kai išmokamos pašalpos. Dienos metu nuo 6 valandos iki 22 valandos gaisruose žuvo 54 gyventojai. Naktį nuo 22 valandos iki 6 valandos 38. Kupiškio kultūros centras, jo padaliniai bei laisvalaikio salės jungiasi prie pilietinės akcijos Atmintis gyva, nes liudija. Ir sausio 13-ąją uždega atminimo žvakeles savo languose. Iniciatyvos simbolis žvakė, kuri simbolizuoja gyvybę, šviesą, teisingumą, atmintį ir vienybę. Maloniai kviečiame ir jūs prisijungti prie šios akcijos ir prisiminti 1991 metų sausį, kuomet vienybės ir laisvės siekio vedini Lietuvos piliečiai pasiekė istorinę pergalę. Tai puiki proga parodyti sau ir visam pasauliui, kad ir šiandieną esame vieningi ir pasiruošę apginti iškovotą laisvę. Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinio darbuotojai organizavo padėkos vakarą. Dėkojame jums. Labadiena, gerbiami subatėnai ir visi tie, kurie matote šiandien mūsų šitą gražų renginį. O šiandien mes susirinkome ypatingą progą, nes kiekvienais metais Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinyje kartu su partneriais Subačiaus bendruomenė Subačiaus seniūnijoje vyksta tradicinis padėkos vakaras, dėkojame jums. Ir šiais metais, atsižvelgiant į karantiną, atsižvelgiant į tokią situaciją, kokia yra Lietuvoje, mes vis tiek neatsisakėme minties jūs pagerbti, įamžinti tuos žmonės, kurie taip nuoširdžiai mums visus metus padėjo, kūrė, stengėsi ir visaip gražino mūsų gimtąjį Subačių. Ir čia jūs matote 5 nominacijas tradicinės, kurias kaip ir kiekvienais metais jūs renkate anketų pagalbą. Šiais metais jūs jas pildėte internetu, pildėte popierines ir iš viso užpildėte 106 anketas. Nuoširdžiai ačiū jums už aktyvumą. Taip pat šiais metais naujieną mes renkame po vieną iš kiekvienos bendruomenės žmogų, kuris yra tarsi savotiškas šviturys, kuris dirba gerus darbus, pastebi kito žmogaus ašarą akyje, padeda, paguodžia ar kitaip
padeda kiekvienos bendruomenės veiklose. Taip pat mes norime atkreipti didžiulį dėmesį į Subačių seniūnijos 5 šaunių bendruomenių lyderius, pirmininkus ir jiems šiais metais mažus simbolinius prizus įsteigėme, tačiau su mintimi, kad jie niekuomet nesirgtų, niekuomet nesušaltų ir šiuose termopodeliuose išsivirtų arbatos ar kavos keliaujant. Matote, kiek gražių idėjų sugulė į projektą Padėkos vakaras, dėkojame jums. Ir jį Subačiaus bendruomenė teikia Kupiškio rajono savivaldybės administracijai, nevyriausybinių organizacijų fondui. Ir buvo gautas 281 eurų finansavimas. Nuoširdžiai dėkojame už šį projektą ir už galimybę įvertinti Subačių seniūnijos žmonės, bei juos pagerbti simbolinėmis statulėlėmis, simbolinėmis dovanomis, bei padėkos raštais. Na ir norėčiau pradėti nuo pirmosios nominacijos. Tai yra darbšti ir kūrybiška asmenybė 2020. Na, o į ją jūs gerbėmieji užpildėte šiuos žmonės: Violeta Kunskienė, Daiva Baradinskienė, Nijolė Irena Skripkienė, Genutė Vaičiakauskienė, Saulė Rudzinskienė, Violeta Mičiulienė, Audronė Bukienė, Neringa Ogelienė, Asta Astravienė, Jurgita Naujokaitienė, Valda Šateika, Rima Paliulienė ir Inga Dovidėninė. Nugalėtoja tapo visų mūsų mylima ir gerai pažįstama, visuomet besisukanti visuose reikaluose ir bendruomenės, ir gimnazijos, ir seniūnijose, ir visur ten, kur reikia. Turbūt atspėsite, tai Genutė Vaičiakauskienė. Nuoširdžiai sveikiname nominantę. Ši statulėlė po viso karantino, kada vyks mūsų pirmasis renginys, bus įteikta Genutei Vaičiakauskienei.
Pasaulyje nėra didesnio turto už draugystę ir nuoširdų bendradarbiavimą. 2020 metais bendravome kitaip, tačiau nemažiau nuoširdžiai, sutelktai, prasmingai, visi pradėti ir numatyti darbai tikrai buvo užbaigti. Ir už tai norisi be galo dėkoti. Ir antroji mūsų nominacija – Metų partnerystė 2020. Į ją pretendavo Subačiaus gimnazija, Subačiaus bendruomenė, Subačiaus seniūnija, seniūnė Laisva Čiulėpienė, Perkūno kebabai, Pranciškaus Asyžiečio parapija, etnografijos muziejus, Kupiškio viešosios bibliotekos Subačiaus miesto padalinys, Daiva Baradinskienė, Rima Paliulienė, Neringa Ogelienė, Vidmantas Paliulis ir klebonas Vidmantas Bloškis. Ir kasgi nugalėjo? Žmonės vertino tai, ką matė nulatos bendradarbiaujant, dirbant, kuriant iš pėties ir be galo draugiškai. Tai Subačiaus seniūnija, didžiulė padėka seniūnei Laisvai Čiulėpienei ir darbščiai jos komandai. Ačiū, ačiū, ačiū. Nors labai mažai nuo jos atsiliko Subačiaus bendruomenė, kuriai mes taip pat nuoširdžiai dėkojam už bendradarbiavimą, tačiau yra kiti metai ir galbūt ta nominacija kitais metais bus jų. O šiemet mes nuoširdžiai džiaugiamės Subačiaus seniūnija ir jai dėkojame muzikiniu kūriniu. Visas žmogaus grožis ir gerumas lypi jame pačiame. O per visus 2020 metus mes tiek daug gerumo pajutome iš mūsų rėmėjų. O jų išties buvo daug. Pristatau nominantus į šią nominaciją.
Neringa Ogelienė, Rima Paliulienė, Daiva Baradinskienė, Regina Meškauskienė, Kestutis Paliulis, Subačiaus seniūnija, Perkūno kebabai, Subačiaus bendruomenė, Ričardas Alekna, Andrius Dovidėnas, Klebonas Vidmantas Bloškis, Mindaugas Andriulis, Subačiaus gimnazija, Robertas Bernatavičius, Deimantė Baradinskaitė, Brolių medus. Viešoji įstaiga išties gerumo ranką nuskriaustiesiems, Valdas Šateika ir Vidmantas Paliulis. Ir jūsų balsai lėmė, kad daugiausiai balsų surinko Deimantė Baradinskaitė, nuo jos nedaug atsiliko Subačiaus bendruomenė. Nuoširdžiai dėkojame Subačiaus bendruomenį, tačiau dar daugiau dėkojame Deimantė Baradinskaitėj ir jai atitenka ši stiklo graviruota statulėlė metų rėmėjas 2020. Pasiklausykime ir linksmo muzikinio kūrinio. Rašytojas Markas Tvenas yra pasakęs: venkite tų, kurie stengiasi pakirsti jūsų tikėjimą savimi. Šis bruožas būdingas menkiems žmonėms. Didis žmogus, priešingai, stengiasi įteikti, kad
kad irgi galite tapti didžiu. Ir tai iš tiesų ne šiaip tušti žodžiai. Pristatant sekančios ketvirtosios nominacijos kandidatus, aš noriu pasakyti, kad tai nuostabūs, puikūs jauni žmonės, nes ir ši nominacija yra jaunimo lyderis 2020. Taigi, kandidatai į šią nominaciją – Justinas Sutkus, Augustina Nicaitė, Gabrielė Kirklytė, Tomas Budrys, Austėja Dovidėnaitė, Darius Jakštonis, Violeta Mičiulienė, Kristina Batutienė, Ignas ir Vilius Jackevičiai, Benas Tomašiūnas, Valdas Šateika, Paulius Remeikis, Lukas Ulkė ir Almantas Kunskas. Du pretendentai šioje kategorijoje varžėsi labai apylygiai, tačiau vos vieno balso persvara nugalėjo ir jaunimo lyderių 2020 metais tapo Almantas Kunskas. Taigi sveikinimai Almantui ir ateityje, manau, mes tikrai išgirsime jo nuomonę apie šį titulą, apie šią nominaciją, ką jį jam suteikia ir iš tikrųjų jam ir visiems jums skamba labai smagi daina. Su daina ir šypsena, su gitaros daimana, su jauno širdies ritmu beribė meilė. Gesta vakaro žara, bunda vėl nauja diena, su artėjančia aušra sutinkam laimę. Tad skambėk į dainą, su daina ir šypsena, su pavasario šviesa, rožių nepaprasto grožio, taiva, šiluma ir taip pat yra svaigiškas juokas, taiva, tik skambėk, nenutik ir gyvenk kiekvienon širdį. Su daina ir šypsena, su gitara, mūsų Subačiaus seniūnijos bendruomenėse
Bendra veikla kuriama draugiškumo, nuoširdumo, nuoseklaus darbo, savitarpio supratimo pamatais. Ir iš tikrųjų, kai suvienyje bendri tikslai, kad ir kokių skirtingų charakterių mes būtume, mes visuomet randam bendrą kompromisą, bendrą kalbą ir pasiekėme išties didžių dalykų. Ir iš tikrųjų labai svarbu, kad kiekvienoje bendruomenėje gyvena nuoširdžios, dosnios sielos žmonės, kurie ištikus kitam nelaimiai visuomet skuba padėti. Ir norėčiau pristatyti penktąją nominaciją Metų geradaris 2020. Nominantai. Arūnas Kaušakys, Loreta Mickevičienė, Neringa Ogelienė, Daiva Baradinskienė, Mindaugas Andriulis, Laisva Čiulėpienė, Kestutis Paliulis, Nijolė Irena Skripkienė, Subačiaus gimnazija, Perkūno kebabai, Banga Bukienė, Raimondas Alešiūnas, Kestutis Jakštas, Vidmantas Paliulis. Šioje kategorijoje pagrindiniai varžovai buvo Neringa Ogelienė ir Mindaugas Andriulis. Ir žinoma, nenustebkite, nes šis žmogus, šis nominantas nugalėjęs, bėdos ištiktai moteriškai padovanojo dviratį. Ir mes nuoširdžiai visos bendruomenės, visos seniūnijos vardu sveikiname Mindaugą Andriulį. Taigi šį statulėlę keliaus tiesiai pas Mindaugą. Na, o mes visi pasiklausome muzikinio kūrinio. Kaip gera man matyti šalia,
Visada yra labai gera dėkoti žmonėms, kurie vienai par kitai prisidėjo prie bendros veiklos. Ir mūsų seniūnė Laisva Čiulėpienė iš tų aktyviausių, pačių darbščiausių, grožį kuriančių, mylinčių ir padedančių ne tik tai kultūrai, bet ir seniūnijai, bendruomeniai parašė padėkas. Ir norėčiau įvardinti tekstus. Už nuoširdų, atsakingą, rūpestingai atliekamą darbą, geranorišką pagalbą, organizuojant Subačių seniūnijos darbus, nuoširdį padėka gerbiamam Valdui Simonavičiui, taip pat nuoširdį padėka gerbiamam Mindaugui Balčiūnui, gerbiamai Daivai Baradinskieniai ir gerbiamam Vidmantui Paliuliui. Ačiū Jums, kad padedate, kad būnate kartu. Tikimės, kad mūsų draugystė tęsis ir kitais metais. Labai gera tęsti toliau mūsų nuoširdžių padėkų seriją ir nuoširdžiai dėkojame mūsų Subačiaus bendruomenės pirmininkei Jurgitai Naujokaitienei už prasmingą, telkiančią veiklą, aktyvų dalyvavimą Subačiaus bendruomenės ir seniūnijos visuomeninėme gyvenime geronorišką ir nuoširdžią pagalbą. Taip pat dėkojame gerbiamam Gintarui Stašiui. Lygiai tie patys žodžiai, iš tikrųjų, turbūt nėra geresnio žodžio, kaip pasakymas, ačiū, kad esi, ačiū, kad padėti. Tai žodžiais kreipiamės ir į Kęstutį Paliulį, kuriam taip pat nuoširdžiai dėkojame už pagalbą. Gerbiamai Neringo Gėlieniai dėkojame, dėkojame ir Reginai Meškauskieniai bei Vitalijai Žiukieniai, kurios rūpinasi Subačių seniūnijos gėlėmis. Rūpinasi tuo, kad mes žydėtume, klestėtume ir pas mus būtų gera užsukti ne tik savam, bet ir svečiui. Ačiū ir šiems žmonėms. Subačius labai turtingas, gerais, darbščiais, dosniais žmonėmis ir mes tęsiame padėkų seriją, padėkas, kurias pasirašė mūsų seniūnė Laisva Čiulėpienė, kuri kartu su mumis nuoširdžiai dėkoja gerbiamam Valdui Šateikai už prasmingą telkiančią veiklą, aktyvų dalyvavimą Subačiaus bendruomenės ir seniūnijos visuomeninėme gyvenime, geranorišką nuoširdžią pagalbą, taip pat idėjas ir pagalbą jas įgyvendinant. Taip pat nuoširdžiai dėkojam gerbiamam klebonui Vidmantui Bloškiui. Šis žmogus taip pat labai prisideda prie mūsų Subačiaus seniūnijos ir bendruomenės aktyvaus gyvenimo, įsilieja į visas vykdomas veiklas. Nuoširdį padėka gerbiamai Violetai Kunskieniai už prasmingą telkiančią veiklą, aktyvų dalyvavimą Subačiaus seniūnijos visuomeniniam gyvenime, taip pat Lukonių kaimo bendruomenėje. Taip pat dėkojam ir gerbiamai Albinai Kriaučiūnienei už prasmingą telkiančią veiklą, už nuolatinę pagalbą, organizuojant Lukonių kaimo bendruomenės veiklas. Taigi dar kartą sakome ačiū šiems žmonėms. Liūdnas ir nikus senojo Subačiaus miestelį, senojo Subačiaus bendruomenė būtų be jos pirmininko gerbiamo Elmaro Puzino. Taigi nuoširdžiai dėkojam už aktyvę ir nuoširdžią veiklą senojo Subačiaus bendruomenėje. Taip pat nuoširdžiai dėkojame Dainiui Gudeliui už aktyvę, patriotišką meilė gimtajam kraštui, organizuojamus renginius. Ir nuoširdį padėka gerbiamai Nijolei Irenai Skripkieniai už aktyvę kūrybinę veiklą bendruomenės telkimą Subačiaus seniūnijoje. Taigi, išvardiname šiais metais buvusius aktyviausius žmonės, tai toli gražu nėra visi. Taigi, neįsižeiskite tie, kurie šiais metais nesulaukėte padėkos, mes jūs tikrai prisiminsime ir kviesime bendrauti, dirbti kartu ir kitais metais. Galbūt tada jūs būsite paminėti, pagerbti padėkos raštu, nors man atrodo, kad pats gražiausias dalykas yra nuoširdžiai ištartas ačiū. Ir mes grįžkime prie paskutinės mūsų nominacijų dalies, tai yra prie metų švyturių. Taigi aš esu prie 5 nominacijų, prie 5 metų švyturių. Ir noriu pristatyti Jums Lukonių kaimo bendruomenės nominantus į šią nominaciją. Ši bendruomenė ir jos atstovai pildydami anketas pasiūlė du kandidatus. Tai pirmininką Antaną Vaclovą Sutkų ir mano kolegė kultūros darbuotoja Violeta Kunskienė. Ir taip jau lėmė balsai, kad nugalėjo Violeta Kunskienė. Tai ši statulėlė keliaus pas Violeta Kunskienė. Nuoširdžiai sveikinam ją su šia nominacija. Linkime šviesti, neužgesti, kiekvieną dieną pasipildyti naujomis mintimis ir idėjomis. Na, o sekanti nominacija, kaip matome, yra kaimo bendruomenės valakai. Švyturys 2020. Ir turime tris kandidatus, kuriuos pasiūlė Valakų kaimo bendruomenės atstovai. Tai yra Rima Paliulienė,
Gintaras Stašys ir Kęstutis Paliulis. Kęstutis Paliulis yra šios bendruomenės pirmininkas. Galbūt tai ir lėmė, kad jis tapo kaimo bendruomenės valakai švyturių 2020. Sveikinam Kęstutį Paliulį ir šį statulėlį keliaus pas jį į namus. Ramiausi ir kukliausi Subačių seniūnijoje ko gero yra Miliūnų kaimo bendruomenės žmonės. Jie tarp nominantų pasiūlė du žmonės. Tai pirmininkė Marytė Balčiūnaitė ir Valda Lekna. Ir balsai taip jau lėmė, kad laimėjo vis tik tai pirmininkė Marytė Balčiūnaitė, su kuo mes ją labai širdingai sveikiname ir linkame jai energijos, stiprybės, kantrybės, šviesti, degti ir neužgesti. Taigi, bendruomenės Miliūnai švyturys 2020 Marytė Balčiūnaitė. O senojo Subačiaus bendruomenės žmonės turėjo tris kandidatus ir šiai nominacijai pasiūlė Elma Rapuzina, Saulė Rudzinskienė ir Rimanta Gaidį. Ir kaip galvojate, kas gi nugalėjo? Balsai pasiskirstė labai apylygiai, tačiau balso persvarą laimėjo Elmaras Puzinas. Taigi sveikinama bendruomenės pirmininką su šia nominacija Senojo Subačiaus bendruomenės švyturys 2020. Linkime sėkmės, kantrybės, ištvermės nelengvame lyderiavimo mene. Ir štai visai smagu pristatyti paskutinėje penktąją švyturio nominaciją. Ir kasgi čia slepiasi po šią nominaciją? Taip, turbūt atspėsite, tai Subačiaus bendruomenės švyturys ir juo tapo visus sausai sutriuškinusi mūsų aktyvioji, energingoji bendruomenės pirmininkė Jurgita Naujokaitinė. Nuoširdžiai sveikinam savo bendruomenės pirmininkę, linkime jai didžiulės sėkmės, energijos, ištvermės, kantrybės, dirbant šį nelengvą darbą. Ir pabaigai norisi dar šiek tiek jums padėkoti. Dėkojam Kupiškio rajono savivaldybės kultūros centro, padalinių ir laisvalaikio salių, mėgėjų meno kolektyvams, jų vadovams, kolegoms, kurie vis pakursto kūrybos ugnelę, kad jį neužgestų, kad jį rusentų, kad jį šildytų kiekvieno iš jūsų širdis. Dėkojam ir saviems ir svetimiems už Subačiaus vardo garsinimą, už gerus darbus, už paukotą laiką, buvimą kartu. Šis padėkos vakaras, dėkojame jums, baigėsi. Šiais metais jis yra kitoks, tačiau mes pažadame, kad visos šitos statulėlės, dovanos, padėkos, jūs visus pasieks pirmojo didžiojo renginio metu, kuris vyks šioje salėje, tai yra Kupiškio kultūros centro Subačiaus padalinėje, artimiausiu metu, kai mes laisvai galėsime susitikti ir bendrauti vieni su kitais. O iki tol mes nepaliaukime dainuoti, šokime, svajokime, nes tik tai kūryboje gimsta svajonės, o svajonėse įgyvendinami tikslai ir siekiai. Tegul 2021 jums būna turtingi sveikata, dosnus kūrybiniais sumanimais, darbais, bendravimo, laimingais artimaisiais, kūrybinėmis idėjomis ir siekiais. Būkite sveiki, būkite laimingi, būkite labai mylimi. Gražių, sveikų ir laimingų 2021.
Sausio 13 dienos renginiai Kupiškyje. Nuo 8 iki 8 valandos 10 minučių pilietinė akcija Atmintis gyva, nes liudija. Žvakučių uždegimas languose. Kviečiame į akciją įsijungti visus gyventojus bei rajono įstaigas. Kupiškio kultūros centro kieme meninė instaliacija Prisiminkime, kodėl esame laisvi. 17 val. 13 fakelų uždegimas prie Kupiškio muziejaus fasado. Sausio 11-13 dienomis Kupiškio jaunimo centro organizuojamas virtualus proto mūšis sausio 13-oji istorija ir faktai. Sausio 13-23 dienomis muziejaus languose fotografijų paroda skirta sausio 13-osios įvykiams paminėti. Kupiškio viešosios bibliotekos interneto svetainėje virtuali paroda Kupiškienai 1991 sausio 13-ąją – fotografijos ir prisiminimai. Tą dieną Facebook paskyrose matysite Kupiškio kultūros centro ir Kupiškienų studijos paruoštą proginę laidą. Gražios ateinančios savaitės ir iki kitų susitikimų. Sudie.